Nu tai ką, sveiki, inkilo žiūrovai. Atsikėliau jau, įsimiegojau. Taip gerai. Jau vėl nauja darbo savaitė šiandien. Po pietų jau čia startuosiu. Viską. Vakarą. Čia per laivą sakot, kad kai kuriam grubiai atsakinėjau. Tai gal tai pasirodė, nes... kad grubiai neskubėjau visiems atsakyti, tai reikia greitai skaityti klausimus, tai gal trumpai ir aiškiai visus atsakinėjau, tai taip gaunas, tai nepykit. Nes kitaip, jeigu labai ten nesiplėsi, tai vienam atsakysi, o šimtui neatsakysi, tai taip jau yra. Kas dar gera, niekada dabar kavos pasidarysiu. Reikia šiandien makaronus damušti dar pusę podaliką. Turit kažkokios mėsos konservų, ten su kepenim gal kokiam maišyti, man atrodo, tokia kaip paštets panašiai. Irgi čia bičiuliai davė, va, tai klausėt, ar kodėl nevalgau konservų, tai aš mažai konservų valgau šiaip, nesu labai didelis gerbėjas, bet valgau taip, bet retokai. Va, kas dar gera. Daugiau nieko, žiūrėsim, kas šiandien bus. Šiandien jau turėtų būti filmukas ilgesnis. Va, tai gerai, tai kol kas einu kavos darytis. Nu ką, biškiai apsivaliau dulkes namuose. Buvau biškiai čia jau prisišnerikštas. Prie dulkėje kažkaip neturiu to puteklio pistoleto. Tai reikia rankinių būdų valytis viską. Aišku, tas puteklis irgi toksai, kaip sakoma, su... išlygom geras, nes labai pakeli dulkės ir visur kitur nusėdo. Nu, bet greitoju būdu tai gerai išsivalyti ten kilimėlis, dar kažką ten po kojom išsipūsti. Tai patogu, iš plyšių išvaryti visokios dulkės. Bet neturiu. Kai baigiau furistą karjerą, pardaviau pistoletą. Dabar reikia vėl pirkti. Kas čia gera dar? Niekad dabar jau judėsiu toj. Nežinau, ką čia dar pridurti. Pasilsėjęs esu. Judėsim, žiūrėsim, kokiu nuotik toliau bus. Čia beje tokiam labai neblogam parkinge buvo prie ežerą. Tai buvo biškai čia paslankęs, čia kiti žvejoj. Galim ir pasimaudyti, bet šaltas vanduo. Nelabai mėgstu šalto vandens. Tai va, tai... čia ant E4 kelio, tai nemažas parkings. Daug vietos. Buvau pamiršęs euro vinietę nusipirkti. Man penktadienį baigęs, iki penktadienio vidurnakčio galiojantį buvo. Tai tik dabar nusipirkau vinietę, nes pamiršau visai. Šiaip reikia ir stovint turėti vinietę. Švedai, aš kurie tai tikrins. Bet jeigu patikrins, tai mažai nepasirodys. Tai reikia ir stovint turėti vinietę, nes gali prasukti pro parkingą. Ir praskanuot numerius, kas turi, kas neturi, tai čia kokį 1000 eurų gali kainuoti, neturėjams už 3-5 eurus vinietės. Va, tai turėkite ir stovėdami vinietę. Ir Anglijoje, žinau, reikia irgi, ir šiaip visur, kur vinietės, tai reikia ir nevažiuojant. Tik Lietuvoje gali, kol nevažiuoja, nereikia. O šiaip kitur tai reikia, nes parkingai irgi įein. Už parkingų čia susimokė taip pat. Tai va, bet negaila už tokius parkingus mokėti. Tikrai puikus parkingai. Tai va. Nu va, čia toksai pležiuks, viską. Taip atrodo iš akių, žvelgiant taip iš akies, tai kad gan staigiai gilėjantis ežers. Va, tik šalts vanduo, tai nelindau aš. Iš pradžių turėjau entuziazmą įlyst, bet kažkaip ranką įkišau, tai vėsoka dar, gal kokį rugpjūtį. Nuėjau dar į miškelį pasivaikščiot. Čia, man atrodo, mėlynės yra žydinčias dabar, žydžiai. Tai iki kelio krūmiukai, lenktis beveik nereikia. Kuptis nereikia. GPS signalų. Laima jau, navigacija aš įsijungėsiu. Va, tai užtenk pasilenk, kad paraškyt mėlynių. Čia toks va, ta kelias yra pasivaikščiamai. Kažkaip neradau laiko. Pratingi nebuvau, galėjau biškai daugiau pasivaikščiai. Nieko, bus dar tų kitų kartų.
tie miškeliai atrodo. Bet va, mėlynės tai labai neblogai atrodo. Kai nereik tūptis. Pas mus tai maži tokia kažkaip krumiukai, čia labai išvešėjusias tos mėlynės. Užaugusias. Va čia. Bisietkė. Galim čia pa laužiuką užsikurti, man atrodo. Laužavietė. Nu, gera čia, viečikė gera. O, gramą čia galim padaryti. Su draugais čia jau tikrai ir šašlikai išsikepti. Super viečikė. Esu aš čia stovėjęs ir anksčiau. Tik dažniausiai žiemą būdavau, tai nebrisdavau čia, iki pilvo sniega būdavo. Tai. O vasarą, kaip sakau, tai neištyrinėjęs šitų kraštų. O, tai čia toks, čia kaip ir pusėsalis gaunas toks. Tai ten ir nebenaisiu niekur toliau. Kaip ir viską apėjau. Va, toks va miškelis. Kaip gali nepatikt Skandinavijai. Kur tu kokioj Prancūzijai nueisi taip už parkingą furų. Visur užtverta ir rūkysi. Tai čia daug kas klaus, kodėl aš nenoriu į Europą važiuoti. Nes parkingai apmyšti ir smirdintis yra. O nes visi myž ant ratą. O čia nelabai kas myž ant ratą. Nu, myž yra, aišku, visokių, bet... Bet tikrai mažesnis kiekis žmonių. Čia vienas važiūrovas sakė, kodėl myžia ant ratą. Nes, pavyzdžiui, Anglijoje, jeigu myžia ant parkingį, ant asfaltą, tai gali būdą gauti. O ant ratą, tai skaitos ne parkingį myžia, o ant ratą. Man tai iš vis blok ženklas šiai myžti ant ratą, nes tą ratą gali tiek pačiam keistis. Tai turbūt kartuojas, tiesiog sakęs. O, tai... Nelabai man tas patinka. Galim nueiti kurmiuką, kur prie medžio, da kažkur ant žalikės. O tai ant asfaltą myžti, po to ten saulė pašildo, tai labai skaniai kvėpia visiems. Va, nu va, kokie kurmiukai. Čia kad įsivaizduot, va, kaip mažas eglikės, vos netokie. Neatsitūpus gali uogas rinkti. Esu kažkada prisirijęs mėlynių švedės miškelį. Va, tai pasivaikščiot, kad pažintinis taks čia viską. Su manim kartu prasivaikščiam. Padariau kamerą su 0.5 zoomu dabar. Gal kai fainiau filmuot, kai kokius vaizdus filmuoju. Ar geriau ant standartinį. Kaip, va, pavyzdžiui, va taip. Va, čia standart. Su 1.0 zoomu. Ar geriau zoom out padaryti. Taip plačiau matos biškį. Va, upelis įtek. Į ežerą. O čia kažkoks liūns. Nėra GPS signalo. Laima visą laiką kartoj savo dainelę. Čia kai neišjungi navigacijos telefoną, tai jei atjungi GPS'ą ir Laima liek be signalo. Va. Čia va dar pležiuk toks yra, irgi galim išsimaudyti. Adijalą pasitiesti, pasideginti. Kas mėgstat. Tai ką, kol kas tiek. Važiuoju dabar pro miestą Vesterosas. Vesteros vadinas. Čia yra parkings neblogs už tvoros. Parduotuvių daug visokių. Čia jis tarpė tarp Stokholmo ir Oslo. Arčiau Stokholmo, aišku. Kai 105 kilų. Čia jau galim sakyti, autostradą važiuoju. Nieko labai įdomaus nėra, ką filmuot. O, išlindau jau čia nuoja ketvirtą. Reiktų man užsukti kokią biltemą. Mano manometras sugeda. Litagrinis. Iškrito gumikė iš to šlangutės. Dabar negaliu pastikrinti padangų. Tai dvi savaitės praėjo. Reiktų kas poro savaičių pastikrinti slėgį. O tai priekabos dar netikrinau tiesą slėgį. Ai, buvo apies priekabą, buvo gerai, atsimenu, bet... Bet ana priekaba, šitai priekabai, man atrodo, netikrinau. O čia
čia va yra parkingas neblogas. Už tvoros viską. Tu likti yra prie Skanės centrą. O čia va saugoms toks pat irgi, va čia, čia jau mokams. Yra kemperių, kur ir lenk mane. Ne visą laiką. Čia apie kemperius aš pastūnau biškį, bet čia vien skirsti kemperis yra, kur atsirant sapnelių tokių, kur nepavažiuoju. Su tais senais kemperis, su naujais, tai normaliai visi važiuoju dažniausiai. Čia iš 100 kokie 2 velkas, tai ir sugadint, kai sakoma, šaukštas deguto statinė medaus. Va, tai... Bet čia, aišku, smagu turbūt su kemperiu pakeliauti. Nieko nesakau žmonėm, kam atostogas, tai gerai, tik brangoka biškiu, brangus malonums. Žiūrėjau sezono metu vasarą, koks 100 eurų kainuoja parai. Kemperis išsinomuoti, prie kabikė pigiau kokią 100 eurų, bet prie kabikė reikalinga mašina turėti, kad temtų. O tokį busiuką tai 100 eurų, dar plus kursai, jeigu kažkur važiuoja, plus dar ten turbūt už kempingą kokį mokėti. Tai su mėlė susidaro į dieną neblogą turbūt. Jeigu į keltą kokį dar praplaukti, už kemperius daugiau imu. Bet va tokie va, kur nepriekaba, tai met trumpesnėje yra, tai biškai pigiau kelts kainuoja negu su priekabikė. Su priekabikė kelts tai jau brangiai kainuos. O nes kelti už metrus mokia už ilgį. Pas ką ilgesnis, tas daugiau ir moka. Prieš išvažiuodams nusivaliau langą. 2 valandas važiuoju, 40 minučių, vėl visas nušikti. Ar žinot, koks dalykas pirms ateina į galvą musį, kuri fūros langą atsitrenkia? Taip jūs atspėjot, subinė. Va, čia toks bajariuks. Toks va čia vaizdelis, pas mane geras oras, šilta. Ir laukia toks geras oras, šilta. 2-3 laipsniai. Saulikę kaitinu. Ir aš kaitinu autostradai. Tai žiūrim, kas toliau bus. Nu va, čia tokios va lygumos Švedijos irgi yra ne tik kalnuotos, bet ir lygumų nemažai. Pietų Švedijoje dabar už Arebra. Va, tai važiuoju savo. Čia gerai būtų tas drive daryti. Bet čia magistralė, tai nelabai gerai. Vaizdelius mėgstat, tai parodau biškį. Va, kažkokio altimerį pasivijau. Bus kokia 21 Volga amerikoniška. Čia nemažai šiaip klasikinių mašinų, sekmadieniais išvažiuoju. Tuoj dasivysim. Pažiūrėsim, kas per aparatą. Viską. Tai aplenkti reikės mane. Darytis, bet matau, kad čia bijukas kažkoks. Jau žiūriu. Krasavčikas. Lietai važiuoju, su čiolę matau. O kai toks nepavažiuoju, tai nieko negali sakyti. Čia jau jisai normaliai viskas. O kai su X6 velkas, tai, nu ką, žinau, kažkaip prastai. O, jau iš čia jaučias benzina kvapsa, taip skaniai kvėpi. Gerai, jis ten gul dar benziną. Gerai, aš suku į parkingą. Reik prasisukti. Kiek 5 minutę. Kaip užkiu po benzinu, ne apetitas pakilo. Seilės pradėjo rinktis.
atvarome parkingą. Viską. 2 valandas parkings. Negalim ilgai stovėti. Bet jeigu reikia ir stovi. Čia va, kontora. Čia nelabai gaudo dėl tų parkingų švedai, nežinau, ar yra ką prigavę, kad viršį laiką. Tam parkinge, kur stovėjau, tai tipo irgi 24 valandas galim stovėti, aš kempenkės prasakau. Nieks niek. Ir visi kiti ten irgi kempenkės daras ir din visiem. Va, koks fainas parkingiukas ir meguot visai faina būtų. Miškė, viską. Tik mūsų labai daug. Sakau, va, balūnų daug pridaužiau. Su einu valgyti. Labai noriu valgyti jau. Nu ką, pradedam konservus šildytis. Pradedu nuo konservų, po to subersi į šaltus makaronus. Čia ant mažos suknelės, o čia užgesa man. Reik užsikurti. Reik svarbu ant mažos suknės, kad nepridegtų. Va, užsikuri. Va, pasimaišant. Susišildysiu, o jau čirškiu iš karto. Reik nepadauginti. Va, subersiu makaronus ir bus ledelis. Nu va, konserviukai pakaita. Reik dabar suversti į šitą. Į podą su makaronais. Opa. Atrodo kaip prišikta. Bet kaip skaniai. Sumarkykiam viską. Va. Ledelis dabar galim makaronus dėt kaitinti. Biškį vandens įpilsiu. Ir bus liuks. Nu va, išmaišius daug geriau atrodo. Dar įdėsiu to padažą. Aštraus. Ir turėtų būti liuks. Iš viso čia. Jau dabas eilės rankas, nežinau kaip čia dabar iškentėsiu. Žodžiu, laukiu. Laukiu, kol... Kol pakais biškį pasičirškins. Nu tai ką, skanaus visiems. Kas valgo, tai dėjau kečupuką to, padažiuko. Einu aš stiprintis. Nu ką, pasistiprinau, taip gerai. Būtų gerai, niekur nebevažiuočiau. Čia ir likti. Pasižiūrėjau Stena Line tvarkaraščius keltą. Tai rytoj. Šiandien 18 valandą paskutinis, rytoj pirms 9 ryto. Tai galvau, gal šiandien vakare dar išplaukti išeitų. Kokia 11 vakarą, kaip būn. Bet nėra kelta. Tai reikės ant 9 ryto rytoj važiuoti. Tai atplauksiu, po pietų ant pietų atplauksiu, išsikrausiu turbūt. Jau nežinau, net ar aš spėsiu išsikrauti, žiūrint į kelių iš kuriamis, turiu dar ten važiuoti po keltą kokius. Porą šimtų kilų reikės. Tai bus matyti. Va, tai nu kol kas tiek. Toks updates. Atvariau Göteborgę į uostą. Čia va tokia va stovi krasotkė, rūžava. 25 metrų. Nebloga. Kaži, kur jie čia? Pas mus, pavyzdžiui, yra tokių autoservisų tuningo, pavyzdžiui, kur va taip va padaro, pavyzdžiui, fūras ar ką. Ar nebent, kur namūdininkai patys daro. Pas dažytojus, o vienoje vietoje, kad viską sudėtų ir halogenus, ir padažytų, ir ratus pakeistų, ir žodžiu, kad atrodytų kaip tokia valelė. Čia turbūt vienoje vietoje viskas padaryta. Dizainerių, viską. Nu ką, tai čia atvariau. Nežinau, turbūt nieko nebevalgysiu. Eisiu gal megoti. Ką žinau, ką čia veikti. 9 ryto kels. Tai tiek turbūt. Šiaip norėčiau dar tokį, va, kaip sakoma, motivacinį tekstą pasakyti. Žodžiu, čia vien žiūros buvo rašę, kad čia kai pradėjo žiūrėti inkilą, čia tai laikėsi teisės tada, dabar jau čia vos ne mano dėka išsilaikė teisės ir pradėjo darbuotis, dabar Danijoje darbuojas, viską, tai čia aišku, kaip sakoma, tokie rezultatai man kaip ir vienas iš geresnių pagyrimų, kad čia taip motyvavau viską. Šiaip nėra tas darbas bloks, nežinau, man tai normalus tas furisto darbs yra, čia jis bjaurus yra tiek, kiek pats pasidarai į bjaurių.
O šiaip, jeigu tu nemėgsti to darbo, tai gal nereikia tada dirbti. Man tai, pavyzdžiui, visai patinka. Tai man nesunku tas 9 valandas pravairuoti. Ir yra dar turbūt tokių žmonių, kur nemėgsta, pavyzdžiui, palapinėse miegoti, gyventi be patogumų, tai jiem irgi gal sunku yra. Gal iš reikalo dirbti, tada kančia tas darbas, o man tai visai smagu. Va, tai džiaugiuosi, kad kažką įkvepiu, kad kažkam patarimai padeda. Aišku, naujai kartai, tai čia visos tos naujovės, tai gal užaugsiu nebe tokie kaip sovietiniai kokie nors, kur ten saliarkas, ten siurbi, ten dar kažką. Tai va, tai kad normalus, kur stengsis dirbt, uždirbt ir atnešt naudą įmonėms, o ne kaip ten, kas ten rašė, šluotos laikytojai tik tais tam. Tai nebūkit šluotos laikytojais, būkit geri vairuotojai, stenkitės būti geresni vieni už kitus. Tai va, tai labai malonu, kad čia parašot, ką taip įkvėpiau, tai tikrai man prasmės yra daryti filmukus. Tai va, tai šiandien tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Daug laimės.